Įsivaizduok, kad investavimui galima skirti 5 minutės per mėnesį ir visiškai nesijaudinti dėl savo investicijų. Investavimas neprivalo būti sudėtingų užsiėmimų ir investuoti yra kur kas paprasčiau nei daugelis įsivaizduoja. Ir šiame video pasakysiu 4 priežastis, kodėl gali būti verta investuoti specifiškai per pasaulio akcijų indekso fondą į 1500 stambiausių pasaulio kompanijų akcijas, įsteigtas 23 išsivysčiusiose valstybėse. Ypač jeigu esi pradedantysis, pasyvus ar tingus investuotojas ir jeigu tau būtų nesunku įtikėti tuo, kad 1500 didžiausių per 23 šalis veikiančios kompanijos išties turi gerus vadovus ir supranta, ką daro ir geba uždirbti pinigus. I'm sorry, can you repeat that? Tai jeigu kada nors turėjai įsivaizdavimą, kad investavimas yra sudėtingas ir daug laiko reikalaujantis užsiėmimas, spustelk like mygtuką ir žiūrėk video iki galo ir pamatysi, kaip įmanoma investuoti, skiriant tam iki 5 minučių per mėnesį ir kad tam gali užtekti vieno pasaulio akcijų indekso fondo. Nes nereikia išradinėti dviračio, pasaulio akcijų indeksas vidutiniškai kyla vertė virš 10% per metus, pastarąjį dešimtmetį, 20 ir 50-metį, čia surezumuoti ir gal kiek su sarkazmu, o pagrindinės priežastys yra susijusios su plačia diversifikacija, investicijų vertės sviravimo balansavimu, investavimo kaštais ir bendra investicinė rizika. Pirmiausia, pakalbėsime apie diversifikaciją ir investavimo iškart per visą pasaulį privalumą. Skirtingos šalys skirtingose regionuose turi kiek skirtingus ekonominius ciklus, augimo tempus ir rinkos sąlygas, o kai investuoji iškart per juos visus, mažėja priklausomybė nuo vienos specifinės šalies ar regiono ir atsiranda galimybė pasinaudoti galimybėmis skirtingose rinkose. Pavyzdžiui, jeigu JAF rinka nerodo gerų rezultatų, vis tiek galima naudotis kitų šalių, pavyzdžiui, Japonijos, Vokietijos ar Australijos ar kitų šalių augimu. Yra skirtingų pasaulio akcijų indeksų, bet aš kalbu apie vieną konkretų MSCI, tai Morgan Stanley Capital International sukurtas, sudarytas indeksas, atspindintis 1500 didžiausių kompanijų iš 23 skirtingų išsivysčiusių valstybių kompanijų akcijų bendrą vertę. Tai indeksas atspindi šių kompanijų bendrą vertę. Na, o kriterijus pakliūti tarp 1500 didžiausių ir geriausių atitinkančių kompanijų bendra akcijų vertė pastaruosius 50, 20 ir 10 metų vidutiniškai kasmet auga kiek daugiau nei 10%. Antra priežastis – tai vertės sviravimas. Kiekvienos investicijos turi savo būdingą vertės sviravimą, vadinamą volatilumą, arba dar galima rasti tokį terminą kaip deviation, start and deviation, čia angliškai būtų, jeigu savarankiškai ieškosis informacijos, nurodanti, kaip stipriai sviruoja aukštyn žemyn atitinkamas investicijos vertė per atitinkamą laikotarpį. Pavyzdžiui, į 659 Kinijos kompanijos investuojantis biržoje prekiaujamas fondas ETF-as, tai iShares MSCI China ETF, turi 42,46 dydžio standartinį nuokrypį, į 66 Lotynų Amerikos kompanijas investuojantis ETF iShares Latin America 40 ETF turi 24,47 dydžio standartinių nuokrypį. Europos rinkoje į 1324 kompanijas investuojantis fondas Vanguard FTSE Europe ETF turi 20,23 dydžio standartinį nuokrypį, tai specifinių rinkų fondai turi, pavadinkime, ir specifinius, dažniausiai aukštesnius investicinės vertės sviravimus, kaip pasaulio akcijų rinka atspindintis ir anksčiau minėta MSCI All World indeksą atkartojantis iShares Core MSCI World ETF-as turi 15,35 dydžio 3 metų volatilumą ir investuoja, galima sakyti, per visą civilizuotą pasaulį į 1500 kompanijų per 23 išsivysčiusias šalis. Maždaug gal kokį trečią kartą kartoju, gal dar kokį vieną, du kartus pakartosiu. Taip plačiai geografiškai paskirstoma investicinė rizika, dėl ko ir pačio fondo investicinės vertės sviravimas yra mažesnis nei pavienių rinkų. O į tai, kaip periodinio investavimo strategija ir investuoji ilgam laikui, riziką galima sumažinti beveik iki neegzistuojančios. Kaip pavyzdys, jeigu iš karto suinvestuočiau 500 eurų ir kiekvieną mėnesį dar po 100 eurų investuočiau, na arba iš karto 5000 ir kiekvieną mėnesį papildomai po 1000 ir toliau tęsčiau
tokį periodinį investavimą. Esu daręs atskirą video apie periodinį investavimo strategiją, tai įdėsiu čia kortelėje. Tai po 6 investavimo mėnesių tebėra 26,2% tikimybė, kad išsiimsiu mažiau pinigų nei investavau. Po metų tebėra 18,9% tikimybė, po 5 metų 4,9% tikimybė, 10 metais lieka 1,4% tikimybė ir kuo toliau, tuo ta tikimybė mažėja ir čia tikimybė ne prarasti pinigus, o išsiimti mažiau negu dėjai. Čia skaičiavimui vertinant istorinius duomenis ir su sąlyga, kad fondas atkartojantis indekso veiksmus turės identiškus rezultatus. Praktikoje pačio fondo rezultatai visada kažkiek prasilenkia su indekso rezultatais, bet nedaug. Dabar ekrane gali pamatyti, kiek jie prasilenkia, kiek jie skiriasi. Trečia priežastis – su investavimu susijusios išlaidos ir čia gan svarbi dalis. Jeigu tau atrodo, kad tu investuoji nemokamai ar tau sakoma, kad nėra jokių mokesčių investuojant, yra 99% tikimybė, kad tau meluoja arba kad tave apskaičiuoja pro kitur ir kad tavo investicijos tau net nepriklauso. Jeigu norėtum turėti diversifikuotą investicinį portfelį, tai reiškia, kad tavo investicijos būtų paskirstytos plačiau per skirtingus regionus, sektorius ir panašiai. Ir jeigu tu norėtum jį formuoti savarankiškai, tau reikėtų savarankiškai ieškoti kompanijų, kurių akcijos nori pirkti ir jas analizuoti, kas reikalauja žinių ir įgūdžių, tai laiko kaštai. B, kompanijų akcijų tu negalėsi pirkti po nepilną vienetą, o jeigu tau leidžiama pirkti nesveiką vienetą, tai tu perki ne akciją, o tikėtina CFD kontraktą, nepamenu kaip lietuviškai, įdėsiu montuojant. Toks sandoris nebūna išvedamas į rinką ir tu savo vardu tikrų akcijų neturi. Tai jeigu akcijos kaina yra 51 euras, tai turėsi investuoti, nu tai pirkti visą sveiką akciją už 51 eurą, arba 2 akcijas už 102 eurus, arba 3 akcijas už 153 eurus ir taip toliau. O kai kurios akcijos kainuoja ne dešimtimis, o šimtais eurų, galima rasti net kompanijų, kur akcijos kainuoja ir tūkstančiais. C. Kiekvienos akcijos pirkimas bus apmokestinamas atskirai. Pavyzdžiui, jeigu nori investuoti bent į 30 kompanijų ir daryti tai kiekvieną mėnesį, tam reikės gan daug pinigų, nes turėsi pirkti bent po vieną sveiką akciją, kaip minėjau. Kaip pavyzdį, pasakykime, perki akcijos, kurių kaina yra vidutiniškai 80 eurų. Tai tau per mėnesį reikės skirti investavimui bent 2400 eurų, ir čia dar ne viskas. Plus už kiekvieną perkamą akciją tu mokėsi atskirus mokesčius. Aš moku po 2 eurus ir 2 centus už akcijų pirkimą, kas yra pigu, bet apie tai, kur kiek kainuoja investavimas ir kaip atsirinkti per kur investuoti kiek vėliau. Tai 30 akcijų įsigymas tau gali kainuoti 60 eurų ir 60 centų. Tai čia pagrindinės išlaidos. Dabar kokios išlaidos yra susijusios su investavimu į akcijų rinką per fondą? Tai pasaulio akcijų indekso fondą, anksčiau minėto iShares Core MSCI All World, kaina šiuo metu yra apie 80 eurų. Kaip ir su akcijomis tu gali pirkti tik sveikus pilnus vienetus. Kad būtų lengviau suprasti, įsivaizduok, kad pirki fondo akcijas, tai galėsi investuoti į fondą tik sumas, kurias padalinus iš fondo vieneto kainos šiuo metinės, atsakymas būtų sveikas skaičius. Gal kiek painiai, bet tikiuosi supratai. O fondas už tavo ir 100 000 investuotojų pinigų perka 1500 stambiausių pasaulio kompanijų akcijas, seka indeksą ir daro korekcijas, pavyzdžiui, jeigu top 1500 sąrašas pasikeitė, jie irgi pakoreguos perkamas kompanijų akcijas, tai vienas pirks, kitų nebepirks. Mokesčiai investuojant į fondą taipogi kiek skiriasi. Kai aš perku akciją ar fondo vienetą, aš kaip minėjau, moku fiksuotą 2 eurų mokestį ir 2 centų mokestį už kiekvieną perkamą vienetą. Tai ar būtų fondo vienetas, ETF vienetas ar viena akcija. Tai pavienių akcijų pirkimo atveju perkant 30 akcijų yra sudaroma 30 sandorių, tai vat ir gaunasi anksčiau minėti 60 eurų ir 60 centų. Palyginimui, jeigu tu pirktum ne 30 akcijų, o 30 šio minimo fondo vienetų, tai būtų vienas sandoris, už kurį reikėtų sumokėti fiksuotą 2 eurų mokestį ir už kiekvieną vienetą, perkant 30 vienetų, mokėti po 2 centus, kas būtų dar 60 centų. Na ir atitinkamai, jeigu perkama 10 vienetų, tai sumokama 2,20 eurų, 5 vienetai 2,10 eurų, 2 vienetai 2,04 eurų. Tai yra labai maži mokesčiai investuojant savarankiškai ir fondai labai supaprastina investavimo prieinamumą eiliniam žmogui.
Kitas mokestis, kuris bus, tai turto valdymo mokestis ir su investavimu susiję mokesčiai. Pavyzdžiui, šio fondo mokestis, tai anksčiau minėto fondo mokestis, yra 0,2 procento per metus. Tai jeigu turi suinvestuotą 1000 eurų šiame fonde, nuo tavęs per metus atskaičiuos 2 eurus. Tai sumokėti fondo darbuotojams atlyginimus, padengti su investavimu ir fondo egzistavimo susijusius kaštus, na ir aišku, kažkiek uždirbti savo į kišenę. Fondai uždirba tik iš turto valdymo mokesčio, fondo turtas nuo investuotojų turto būna atskirtas. Tai tie 0,2 procento per metus, ar šiuo konkrečiu pavyzdžiu 2 eurai per metus, gali atrodyti juokingai, bet fondas valdo plus minus 54 milijardus eurų klientų turto. Tai nors 2 procentai investuotojų, vienam investuotojų yra beveik nejuntama suma, tačiau fondas bendroje sumoje surenka per metus virš 100 milijonų eurų mokesčiais ir dėl to gali gyvuoti. Ir ketvirta, tai rizikos susijusios su investavimo į minėtą pasaulio akcijų indeksą fondą, tai jos yra mažesnės. Yra vertės sviravimo rizika, apie ją minėjau, kalbant apie standartinį nuokrypį ir vertės sviravimą pavienių rinkų fondo ETF, tai šita pati rizika susijusi su pasaulio akcijų indekso fondo yra mažesnė dėl plačios diversifikacijos. Toliau valiutos rizika, kadangi investuojama į įmonės iš skirtingų šalių, kintantis valiutų kursai gali turėti tiek teigiamų, tiek neigiamų pasekmių turimų investicijų vertei. Tai rizika yra, bet ji gali būti ir teigiama rizika, tai reiškia duoti naudos. Apie bankroto riziką net nekalbėsiu, tokia galimybė yra, bet kad bankrutuotų bent viena iš 1500 stambiausių pasaulio kompanijų ir kad indekso sudarytojai, profesionalūs investuotojai ir fondo valdytojai pražiūrėtų artėjantį stambios kompanijos bankrotą ir nepakeistų tos kompanijos akcijų kitos kompanijos akcijomis, ar apie scenarijų, kad visi viską pražiūri ir bankrutuoja visos kompanijos, neišsiplėsiu, nes mano nuomonė tokia tikimybė egzistuoja tik teorinėme lygmenyje, nes hipotetiškai, jeigu vienu metu bankrutuoja 1500 stambiausių kompanijų, kurių vertės šiuo metu yra 52,8 trilijonai JAV dolerių, pasaulio ekonominė sistema griūna, nebelieka kapitalizmo, tau pinigai yra bendrai nebereikalingi ir panašiai. Tai aišku, šiek tiek čia sutiršinau spalvas su šiuo pavyzdžiu, bet manau, gavosi išreikšti esmę. Kad būtų lengviau suprasti, kiek yra 52,8 milijardai. Dvi didžiausios Lietuvos kompanijos, tai yra Ignitis, jos vertė yra 1,4 milijardai eurų ir 961 milijono vertės Telia. Tai 52 trilijonai būtų maždaug 22 tūkstančiai Telios dydžio kompanijų ir 22 tūkstančiai Igničio dydžio kompanijų. Kitas pavyzdys, tai Lietuvos BVP, bendrasis vidaus produktas, tai kiek pagaminama prekių ir paslaugų per metus, pernai buvo 56,2 milijardai eurų. Pernai tai 2022 metais. Tai tokiais tempais Lietuvai reikėtų 939,5 metų, kad uždirbti tiek pinigų, kiek yra vertos 1500 didžiausių pasaulio kompanijų, o kiek yra 939,5 metų, tai už 939,5 metų vis dar būsime trečiajame tūkstantmetyje. Nesugalvojau kito pavyzdžio. Tai teorinėme lygmenyje toks scenarijus egzistuoja, bet jeigu išvelgitame realią grėsmę ir matai riziką, kad realiai taip gali atsitikti, tau dar nereikėtų investuoti, o kaip ir kur gali gauti 4 procentų metinių palūkanų su pinigų perdraudimo garantija, įdėsiu nuorodą šio video aprašyme. Bet nepaisant visų paminėtų rizikų ir pastaruosius 50 metų vykusių ekonominių krizių, karų, negandų ir panašiai, šis indekso vidutinis metinis augimas yra kiek didesnis negu 10 procentų per metus, vertinant tiek 50, tiek 20, tiek 10 metų laikotarpius. Prieš apibendrinant ir pasidalinant savo asmeninę nuomonę, trumpai kur ir kaip gali investuoti į šį fondą. Aš investavimu ir taupimu su palūkanomis naudoju Freedom24 online brokerį, kuris ir remia šį edukacinį video, bet didelio skirtumo, kurį brokerį naudosi, nėra. Tik jeigu ieškosi savarankiškai, per kur investuoti, būtinai pasitikrink, ar tas brokeris veikia legaliai, tai gali padaryti Lietuvos banko puslapyje. Tai užsiregistruoji online brokerio platformoje, tai galima padaryti per 10 minučių, prisijungi prie savo paskyros, prekybos skiltyje suvedi fondą, kurį nori pirkti, tai jo pavadinimą, tikerį arba kodą. Gali nurodyti netgi už kokią kainą nori pirkti, nurodai kiek vienetų nori pirkti, paspaudi pateikti užsakymą,
pirkti ir viskas. Pardavimas atrodo taip pat, tik pasirenki funkciją parduoti, o ne pirkti. Naujai užsiregistravusiems su specialia nuoroda, kurią rasi šio video aprašyme, 30 dienų nereikės mokėti jokių administracinių mokesčių, o po to mokėti teks vienus mažiausių mokesčių Europoje, kaip moku ir aš, ir jeigu tau yra 25 metai ir daugiau, gausi iki $700 vertės akcijų dovanų. O pradėjus investuoti ar taupyti pinigus su palūkanomis iki gruodžio 31 dienos, gali gauti iki 20 akcijų dovanų papildomai. Taipogi video aprašyme įdėsiu šio specialaus kalėdinio bonuso kodus. Ačiū Freedom24 už tai, kad prisideda prie informuotų investicinių sprendimų priėmimo, ir grįžtame prie pasaulio akcijų indekso fondo. Mano asmeninė nuomonė, jeigu tu neturi lūkesčio, kad neturint ar turint paviršutinę žinias, uždirbsi greitai ir daug pinigų investuojant, o tiesiog žinai, kad reikia investuoti pinigus, nes ateis laikas, kai nenorėsi ar nebegalėsi dirbti, ir žinai, kad tam momentui už tave galės dirbti tik tavo pinigai, bet prie to pačio nenori skirti daug laiko reguliariai domėtis ir analizuoti akcijų rinkos, pasaulio akcijų indekso fondas tau gali būti labai geras pasirinkimas dėl plačios diversifikacijos, mažo lyginant su specifiniais fondais investicinės vertės sviravimo, mažų mokesčių, mažų laiko kaštų reikalingų skirti investavimui ir labai gerų ilgalaikių istorinių rezultatų. Vėlgi, čia mano nuomonė, jeigu turi kitokią nuomonę, drąsiai dalinkis komentaruose, mano turimų investicijų sąrašą rasi šio video aprašyme, taipogi, o dabar spustelk subscribe mygtuką, jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas, ir ne tik, taip pat gali spragtelk ir like mygtuką, jeigu to dar nepadarei video pradžia, nepamiršk pasinaudoti šio video remėjo dovanomis ir nuolaidomis, po kol jos galioja, o šiam kartu tiek, sėkmingų investicijų ir pasimatome kitame video.